ir gyvenimas jų planetose. Aš buvau vienoje, buvau du kartus su matrica. Mūsų supratimu šiek tiek nesuprantama. Todėl, kad aš per visą tą laiką, kai buvau jų planetoje, nei karto nemačiau judančių prietaisų. Na, tokių kaip automobiliai, arba viešasis transportas, na ir taip toliau. Tai yra žmonės, vaikšto kojomis. Jų gatvės skiriasi nuo mūsų tuo, nėra nei šaligatvių, nei važiuojamosios dalies. Tai yra pas juos kaip vienas didelis šaligatvis, bet to padengtas ne asfaltu. Tai arba žolė, arba kažkas panašaus į plastiką. Todėl yra kai kur pas juos tokie takeliai, tikriausiai, kad nemindžioti žolės. Medžiai, krūmai, viskas panašiai kaip pas mus. Na, gal jie šiek tiek ir skiriasi, nelabai tai gilinausi. Pas mane nebuvo tokio įdomu, kaip botanikui prieiti, pasižiūrėti. Tiesiog mačiau, jog tai yra ir viskas. Tai visa tai panašu. Taip, visiškai. Vienintelis, kad jų miestai, o ten taip pat yra miestai, pas juos nėra daugiau aukščių. Patys aukščiausi pastatai pas juos maždaug 3 aukštų, nors jų tik tai 2. Jie kubinės formos. Vienintelis skirtumas, kad jie neturi aštrių kampų. Jų kampai suapvalinti. Langai, durys, viskas taip pat. Taip pat nėra tvorų. Nėra tokių kaip suskirstytų teritorijų. Tiesiog namas stovi ir viskas. Vienintelis dalykas, kad jie vieni nuo kitų stovi nutolę. Ir kai aš paklausiau, na, tarsi planeta ir ne tokia jau didelė, kokia 1,5 karto, 2 kartus didesnė už Žemę, o atstumai tarp namų gana dideli, kažkur apie 350-500 metrų, namai nutolę vieni nuo kitų. Aš paklausiau, kodėl taip. Jie pasakė, kiekviena visuomenės dalelė, tai yra šeima, turi būti toliau vieni nuo kitų, kad nebūtų tarpusavyje energetinių poveikių vienos šeimos kitai. O tai teisinga, aš jo suprantu. Nes tie daugiabučiai, energetinis poveikis iš viršaus, iš apačios, iš šonų. O taip, tie šimtiniai, kuriuose mes gyvename, tai iš tikrųjų yra baisu. Jeigu skandalas šeštame aukšte, visa tai nukeliauja kad ir iki 3 aukšto. Ir ta energetika pasklinda visur. Dabar tai jau aš tai žinau. O tada aš negalėjau suprasti, kodėl taip. Ir tada aš pamačiau žmonės, jų natūraliais rūbais jų planetoje. Moterys su tokiais lengvai krentančiais rūbais. Vyrai su tokiais kaip sportiniais kostiumais. Tai yra ypatingų skirtumų nėra. Vienintelis, kas mane pritrenkė, tai kad moterų rūbai neslepia kūnų. Tai yra jie permatomi. Na, tarkime. Vienintelis dalykas, kai šviesa krenta skirtingų kampų, rūbai mainosi vienokiam ar kitokiam spalvom. Tai yra be to, kad jie dar ir permatomi. Taip, jie permatomi. Bet jie į tai žiūri visiškai ramiai. Tai yra, aš nemačiau, kad kažkas į kažką spoksotų. Tai natūralu. Ir moterys labai gražios. Gražesnės už mūsų? Na, jūs žinote, tai papasakot sunku. Ten tiesiog kitoks grožis. Matote, mes su jumis pripratome prie neproporcingų veidų. Pas mus Žemėje praktiškai neįmanoma sutikti idealiai proporcingo veido. Pas juos visi veidai proporcingi. Tai ir gražu, ir tuo pačiu kažkaip nesuprantama. Kaip taip? Tada moterų figūros. Sakykime, pas mus Žemėje lengva nustatyti moters amžių, jeigu gerai įsižiūrėsi. Ten tai padaryti neįmanoma. Plaukai šviesūs. Visų tokie plaukai. Jeigu plaukai žili, pas juos taip pat tokių yra. Kol moteris neatsisuks, aš nežinau, kaip tai paaiškinti. Amžius nustatomas ne pagal raukšlės, nes jų nėra. Ir ne pagal figūrą, nes sportiškumas tenai išsaugomas visą gyvenimą.
sakykime, matosi kažkoks nuovargis akysi. Gal pragyventų metų liūdė. Tikriausiai pragyventų metų liūdėsys. Nes pagyvenusių žmonių akys skiriasi nuo jaunų. Jie daugiau subalansuoti, ramūs, na ir daugiau gal griežtos akys. Tai sakykime, jeigu moteriai kažkur 800, tai jo žvilgsnis kaip mūsų 40 metais. Pirmiausia, noriu pataisyti. Jie sakė, jo gyvena nuo 4 iki 700. 700. Taip, 700. Iki 8 gal ir da gyvena atskiros damos. Na gerai, sakykime, iki 800. Tai jau neprincipinga. 100 ten, 100 ten. Taip, taip, šiandien. Tai yra, man teko matyti moterį garbingo amžiaus, o figūra mergaitės. Ir kol jos nepasivysi ir nepasižiūrėsi, nesuprasi, kiek jai metų. Ir grožis nežemiškas. Įdomu, kaip jie gyvena, ką jie daro, jų gyvenimo būdas. Jei nėra automobilių, kaip jie juda, kaip jie mato gyvenimo prasme. Ir taip toliau. Žemėje pas save, jeigu taip galima pasakyti, žemėje. Sakykime, jeigu jie nori nukeliauti pas draugus, kurie gyvena kitoje planetos pusėje. Na juk tai labai paprasta, jiem tai labai paprasta. Jie man aiškino, kelioniai tolimais atstumais egzistuoja energetinio kokono metodika. Tai yra žmogus gali valdyti savo energetinius srautus, natūralius srautus, apsupti save energetiniu kokonu ir persikelti su savo fiziniu kūnu per keletą sekundžių į bet kokį planetos tašką. Jie sako, mes programuojame. Jeigu mums reikia persikelti į tam tikrą vietą, materializuotis tai mano žodis. Jie sako tiesiog persikelti. Ir kai jie įsijungia, iš šono tai atrodo nuostabu ir šiek tiek keista. Žmogus stovi nejudėdamas, tiesiog keletą sekundžių. Aplink tą žmogų pasirodo aura. Jeigu žmogus 1,80 m, aura 2 metrų. Toksai rutulys. Nesmarkiai švytintis, tada pradeda įsidegti. Tokiomis bėgančiomis spalvomis, tarsi kaitinamo metalo. Ir kai jis įsidega, sakykime, kaip suvirinimo aparato šviesa, tas rutulys susitraukia ir išnyksta. Tiesiog op ir dingsta. Praeina tiesiog, man tai dar zonoje parodė. Individuo persikelimo procesas iš šio taško į šį tašką, apskrendant žemės rutulį. Tai yra žmogus, pavirto į tą rutulį. Rutulys šviečia taip ryškiai, jog žmogaus nesimato, susitraukė, išnyko ir čia pat atsirado. Apskrido. Jis apskrido. Apskrido žemės rutulį. Ir vėl atsirado tame taške. Jiem tai nekliūtis. Jie sako, jog tokiame kokone galima keliauti ne tik planetoje, bet ir kosminėje erdvėje. Jie tarp savo dviejų planetų taip keliauja. Tai yra be skafandrų, be jokių apsaugos priemonių. Nes tam nėra jokio būtinumo. Tai natūralu, jog jiem nėra poreikio jokiem automobiliam. Visiškai teisingai. Jie sako, jog trumpiem atstumam jie naudoja kojas. Jiem tai teikia malonumą. Judėjimo džiaugsmas. Na taip, Viktorai, jūsų paskaitose jūs lietėte tokią problemą, kaip perėjimas į 3000-metį. Perėjimas nuo technokratijos prie bioenergetikos. Ar negalėtumėte smulkiau, kaip jie ten su savo bioenergetikos pagalba keliauja? Tai tikrai labai įdomi tema. Mūsų radio klausytojams bus įdomu. Daugelis jau tikriausiai savo užduoda klausimus, kur visa tai veda. Visa ta technokratija. O kas bus toliau? Na, visa tai veda į aklavietę. Nes jie sakė, iki tam tikro vystymosi kelio taško mūsų civilizacija vystėsi kaip visos. Tai yra pagal tą pačią schemą, kuri egzistuoja ir kuri parodyta mums iš senų senovės. Bet kažkurioje vietoje mes nuėjome ne ten. Mes išklydome iš teisingo vystymosi kelio ir nutolome į technokratiją. Tas beatodairiškas susižavėjimas mašinomis, žmonijos noras viską pakeisti mašinoms. Visą darbą atiduoti mašinoms. Tas kelias klaidingas. Jie sako, tam, kad vystytis teisingai, reikia ieškoti kitų energetikos rūšių.
nes tos, kuriomis mes naudojamės, dalis iš jų jau paseno, energijos resursai turi pabaigą, niekam nepaslaptis, kad anglies resursai praktiškai eina į pabaigą, mūsų ateinančiom kartom iš viso to jau nieko nebeliks. Jie sako, jog egzistuoja daugybė energijos rūšių, kurias galima išgauti nekenksmingai ir nekenkiant mus supančiai aplinkai. Bet pagrindinė energijos rūšis, kurią mes naudosime ateityje, tai mūsų pačių energija – žmogaus. Bioenergetika – tai yra mokėjimas valdyti savus srautus, išlaisvina mus iš būtinybės naudotis transportu. Mums nebereikia naudotis tokiais dalykais.